Internetinėje erdvėje keletą metų aktyviai veikia tinklalapis jaunimo sveikatos tinklas, kuris šviečia visuomenę svarbiomis sveikatos tematikomis. Sveikatos mokymo ir lygų prevencijos centro vaikų sveikatos stiprinimo skyriaus visuomenės sveikatos specialistai Mintarė Jurgelaitė atskleidė, jog šio tinklalapio siekis yra suteikti jaunimui vietą, kurie galėtų rasti patikimą moksliškai pagrįstą informaciją apie sveikatą. Šiuo metu yra daugybė tinklalapių, kur yra rašomi straipsniai apie sveikatą, bet nežinia, kas juos rašo. Ir mes norėjom suteikti jaunimui galimybę turėti tinklalapį, kurie galėtų gauti visą informaciją apie sveikatą ir žinoti, kad tai yra patikima, nes tai vis tiek rašo ir daro sveikatos specialistai. Jaunimo sveikatos tinklo tinklalapyje apsilankę asmenys gali skirtingose skiltyse atrasti įvairiausią informaciją. Pats pirminis puslapis tai yra, sakykime, pagrindinis, tai yra įvairios sveikatos temos. Tose sveikatos temose galima rasti straipsnius parašytą, pavyzdžiui, lytinės sveikatos, kontracepcijos temomis, psichikos sveikatos, depresijos. Ir tose temose gali rasti įvairius straipsnius. Yra skiltis pagalba, tai yra pirmoji pagalba, kurią turėtų turbūt žinoti visi, tai tarkim uždusimo, gaivinimo, netikritus į šaltą vandenį, ką daryti. Taip pat yra renginių skiltis. Tai renginių skiltis tai yra labiau jau su projektu susijusi. Kadangi projekte pas mus dalyvauja tam tikros savivaldybės, tai jaunimui palankios sveikatos priežiūros paslaugų koordinatoriai, tai tie koordinatoriai yra tik tam tikrose savivaldybėse, dabar mes jau turėsim virš 20 savivaldybių. Ir tie koordinatoriai toje skiltyje skelbs renginius, kurie yra susiję su sveikata, arba tiesiog jaunimui skirtus. Paskutinėje tinklalapio skiltyje jaunimas gali užduoti jiems rūpimus klausimus specialistams. Šioje skiltyje jaunimas gali klausti, ko nori specialistų. Tai yra anonimiška, niekas nežinos, mes tik gaunam klausimą, mes nežinom, kas parašo. Mūsų užduotis jos, jie atsakyti kuo geriau iš to, kokią informaciją mes gaunam. Tai ir tikrai jaunimas turėtų nebijot, gaunam įvairių klausimų. Tai manau, čia yra viso to tinklalapio pagrindinės skiltis, aišku, ir sveikatos temų straipsniai. Mintarė Jurgelaitė įvardijo, dėl kokių priežasčių dažniausiai jaunimas ieško pagalbos. Priklauso tai nuo situacijos, kokia yra, tarkim, Lietuvoje. Dabar, kai buvo karantinas, išties gavom pliūpsnį klausimų apie kaip išgyvens izoliaciją, kaip išlikti fiziškai aktyviam ir panašiai. Tai yra tendencija labiau psichologinė sveikata ir ginekologinis klausimas, nes vis dėlto tai jaunimui yra sunkiau rasti informaciją ir pasitikėti tą informaciją, tai lengviau ir geriau yra paklausti specialisto, bet galiu pasakyti įvairių gaunam klausimų. Karantino metu išaugo pagalbos ieškančių jaunimo skaičius. Priklauso, kas vyksta Lietuvoje, sakau, su karantinu mes pamatėm tokį didesnį klausimų skaičių dabar, kadangi jau karantinas baiginėjasi, žmonės jau supranta, kaip elgtis, tai irgi klausimų sumažėja. Prieš mokyklos pradžią irgi padaugėja, tai sakykime, banguoja. Bet tai priklauso, kaip sakau, kiek žmonių žino apie tinklalapį, tiek ir atitinkamai gaunam klausimų. Šis tinklalapis yra naudingas tuo, jog jame pateikiama informacija yra patikima. Visa informacija rengiama sveikatos specialistų, klausimai yra sveikatos specialistų atsakyti, tai nebus kaip publicistiniai klausimai, klausimai straipsniai, kur tiesiog kad pareklamuoti ir panašiai, tai yra vis tiek su sveikata mūsų tikslas jaunimui padėti. Tai jaunimas iš ties, jeigu susidomėtų, jis rastų, ko norėtų. Ir aišku, jeigu net neranda informacijos, jis gali paklausti specialisto. Tai manau, čia ir yra pagrindinės tas privalumas tinklalapio, kad tai yra prižiūrimas sveikatos specialistų, kad tai yra moksliškai pagrįsta informacija ir gali jaunimas klausti, ko nori. Mintarė Jurgelaitė atskleidė, jog pakeisti tinklapio dizainą paskatino jaunimo išsakytos pastabos. Mes bandėm supaprastinti, mes bandėm padaryti labiau patrauklių, tai taip atsirado mūsų pagrindinis tas tinklalapis, puslapis, kur iš karto ateina ir matai temas. Tai toks ir buvo, sakykime, didžiausias dizaino pasikeitimas. Aišku, bandėme padaryti daugiau funkcijų, prenumeratą įdėti, kad jaunimas žinotų, kada ateina nauji klausimai, nes dabar jie anksčiau turėdavo visą laiką sekti, kada ir atsakyti, nes siekdami užtikrinti anonimiškumą, mes negalėjome uždėti, kad
pranešama asmeniškai, kad jūsų klausimas atsakytas. Todėl, kad yra anonimiška, mes nieko nežinom. Tai tokia kaip išeitis buvo pateikti tiesiog visus klausimus į vieną vietą arba prenumerata, kad žmogus gautų visus klausimus, kurie atsakyti. Pasak mentorės Jurgelaitės, visada yra aktualu šviesti visuomenę sveikatos tematiką. Karantinas, COVID-as mums parodė, kaip yra svarbu rūpinti savo sveikatą, tai tas pastovus švietimas, priminimas, ką reikia daryti vienokioje ar kitokioje situacijoje yra labai svarbu. Tai toksai, ar šis tinklalapis, ar kitokia informacija sklaida apie sveikatą, kaip ją stiprinti, ypač dabar, kaip nesusirgti, kaip prisižiūrėti, ta prevencija yra labai svarbu, bet kokiu atveju. Tai aktualumas yra visada. Indrė Sakavickienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.